kažkas tai nerealaus. O ateivį pamatysim? Pamatysim. Neįmanoma paaiškinti to žodžiai. Tai va čia va pamatėjai, bet papasakot tikrai negalėčiau. Marsė ir Minulė, va ta atmosfera pabūtų, pats skrydis, atrodo, kaip tu tikrai gyvai ten pabuvai. Vaikus tikrai vešiu, va, iš karto. Geras experience'as tas VR. Nu, nesikį teko bandytis, bet tokiam Palangos Basanavičiaus lygmenį. Ir čia visiškai kitas lygis, ir mes su Marium iš savo perspektyvos muzikinės koncertų. Nu, mum tai yra kažkokia ateitis, tiesą pasakius. Tai buvo labai smagu pažiūrėti ir įsikvėpti. Mane labiausiai domino, tiesą pasakius, ne kas yra priekyje, o labiau kas yra gale ir apskritai šonuose. Ar žinai, nepatingėjo padaryti tuos nesminius dalykus, tai jo. Ar gale žvaigždės kvadratinės? Man pirmas kartas tikrai buvo su VR, mane tai ištaškė, negalima nepamatyti šito dalyko.